Viso ko pradžia yra pasitikėjimas. Ir pasitikėjimas yra tas pagrindas, ant kurio statosi visa komanda. Tai jeigu nėra tarpusavio pasitikėjimo komandoje, tai turbūt sunku apie ką nors daugiau šnekėti. Kai sakau pasitikėjimas, tai yra apie tai, kad mes galim leisti būti savimi komandoje, leisti sakyti nepatogius dalykus, užduoti nepatogius klausimus ir būti drąsus apie tai, kas mums nepatinka kalbėti. Aišku, didelę rolę tame atlieka vadovas. Ir nuo pačio vadovo labai priklauso, kokia ta komanda bus, kaip jinai elgsis, kokius rezultatus jinai pasieks, labai priklauso nuo vadovo. Kokį jis vaidmenį atlieka ir kokį jis pavyzdį rodo savo komandai. Šiaip, jeigu remčiausi daugiau tuo rezultatu, kuris ateina po to, po visų studijų, tai ką žmonės pasiema ir ką išsineša, tai išsineša labai daug tokio wow. Ir tas wow būna apie tai, kad kokia yra stipri mūsų bendruomenė. Kada mes galim aukti drauge, dalintis savo rūpesčiais, užduoti mums rūpimus klausimus. Tai man daugiausiai yra apie bendruomenę.